Вільнюс Темпераджі на стейдж, вчора група Fuse Mark, пати масивавша ir, sakyčiau, moderniausia grupė, kuri kol kas grojo šitam koncertų cikle. Ir ką tik mes po koncerto visiškai šviežios prakytės, šviežios įspūdžiai, kaip jūs jaučiatės? Puikiai žinau. Aš asmeniškai puikiai. Ne veltui ir rankšluosčio paprašiau. O būna koncertą, kai neprašiau? Ne, aš visada prašau, bet ne... Beveik niekada nebėra. Kartu prieš šitą koncertą žiniasklaida buvo pranešimais, kaip jūs pristatome grupę. Tai buvo įvardyjama, kad yra intelektualios muzikos grupė, taip sakant, intelektuali muzika, kaip jums patiems toks apibūdinimas, tai ką darot, ar ir iš viso, kas tai pradaiktas, ar čia reiškia, kai turi daug IQ, ar kas yra intelektuali muzika? Žinau, aš nežinau, ką šitą dalyką sugalvojo, bet galiu sutikti, kad iš esmės... Čia komplimentas? Jo, bet viena iš promoterių, jo. Lietuvoje tai viena iš intelektualesnių grupių. Drąsiai galėčiau tai teikti. Aš pilnai įsitinku. Kodėl būtent tokia muzika daro tokia? Bet poteris, aš noriu dadėti, nes poteris tai nereiškia, kad tipo, tik tai intelektualus žmonės tai supras. Labiau emocionalus, tie, kurie leidžia savo būti emocionaliem ir priimti emocionalius dalykus. Tame jie yra intelektualus, galbūt, kad jie savo leidžia... O kokią emociją neša Fuse Mom? Kas jūs, nežinau, aistrą, pyktį, džiaugsmą, kaip įvardinate? Ir visi tokie iš kai. Nu, labai gal labai vairu. Po koncerto dar... Vis dar šokai. Vairu, mes maniakai daryt vis kažką naujo, žinai. Ir dėl to gaunasi, kad kiekvienas kartas tai nėra taip, kad susėdam. Nu, davai, kurią emociją kartosim dabar. Mes susėdam ir galvojam, kurią naują dabar eksplorinsim. Apie ką dabar? Apie ką dabar? Apie šitai užšnekėjom, paliekam. Jo. Bet iš esmės tas daiktas veikia taip, kaip... Nežinau, man atrodo, kaip vaistai, kaip tau bebūtų sunku, pavyzdžiui, atklausyti kompoziciją, nes yra daug žmonių, kuriem, nu, neįmanoma tiesiog ateiti į mūsų koncertą, jiem yra uncomfortable, visiškai jiem, nu, žinai, per sunku jo, bet po to tas dalykas, jisai grįžta, jisai tave pravalo, gal galia kaip po vaistų, po ligos tau pagerėja, žinai, reikia biški tokį praeiti. Jeigu žmonės norės šito... Pravalimo. Išsivalimo. Mes esam tas saldainis, ne saldainis, bet tas vaistas, kur prisiminat, pradžioj ten saldų, po to ten kartu, baigėsi rūkštumu. Ta prasme, kuris nuvalo visą tą kartumą, ir žodžiu, ir galų galia tau panė. Pagerėjai. Ten ir ačiū dar kartu už koncertą po Vilnius Čempionato vėliavo, iš tikrųjų buvo labai puiku. Ačiū, gali dar sėkti pasakyti filmą? Aš greitai darau. Fuse Mark. Teisingai darai, jo. Ačiū, Karol. Tai ačiū jums. Tai sėkmės grupė Fuse Mark.